Sveiki atvykę į mano kanalą. Mano vardas Elžbieta, malonu susipažinti. Šitame video mes šiandien pakalbėsime apie gastronomiją. Taip, kaip ispanai valgo, ką jie mėgsta valgyti, taip, ką jie valgo per šventes, pavyzdžiui, kalėdoms, nes jau greitai kalėdos, visi mes jau ruošiamės, galbūt kažkas jau ir apie kalėdinį meniu irgi galvoja. Apie visą tai mes su jumis šiandien pakalbėsime ir jeigu jūs turite savo nuomonę, turite kažkokį komentarą ar norite kažką pridurti, mielai kviečiu tai daryti apačioje komentaruose, nes ten per komentarus mes galime su jumis bendrauti, aš kiekvienam atsakinėju, gerbkime vieni kitus komentaruose ir gerbkime taip pat kiekvieno nuomonę, nes aš gyvenu Valencijoje ir aš kalbėsiu taip Ispanijos vardu, nes visgi visose regionuose, taip galima sakyti, kad yra labai panašu, nes visgi gyvena tie patys ispanai. Bet jeigu aš kažką kalbėsiu, o jūsų regione, kur jūs gyvenate, bus kitaip, rašykite komentaruose, tegul žmonės žino ir kitus variantus, kaip gali būti. Bet iš pradžių norėjau paminėti, kad jeigu jūs nusprendėte nuo 2025 metų mokytis ispanų kalbos, mielai kviečiu į mano online mokyklą, kur jūs galite mokytis nuotoliniu būdu iš bet kurios pasaulio vietos. Apačioje aš palieku mokyklos nuorodą, užeikite, skaitykite ir užsirašykite naujiems mokslo metams ispanų kalbos kursams. Taigi mes visi žinome, kad ispanai mėgsta pavalgyti. Tikrai visi tai žino, nes labai daug barų yra, jeigu nežinojate, tai ant kiekvieno 175 ispano ant jo galvos nukrenta vienas baras arba restoranas. Taip, tokia yra statistika, jūs galite tai netgi patikrinti internete. Tai, ką aš sakysiu, aš nieko nemeluoju. Yra tai, kaip yra. Tiesiog jums pasakoju. Tikrai, kiekviename rajone, ar tai būtų centras, ar tai būtų už centro, ar tai būtų pakraštys, ar tai būtų kaimelis, visur yra barų ir restoranų ir kavinių, kaipgi be jų irgi. Šiaip aš pasakysiu, kad ispanų gyvenimo kultūra yra gyventi, ne tai, kad tiesiogiai gyventi, ne, bet praleisti daug laiko lauke, susitikus su draugais, susitikus su kaimynais arba su šeimos nariais, nueiti kažkokį bariuką, restoraniuką, kavinukę, atsisėsti lauke, nesvarbu koks oras, gali būti jie gali sėdėti ir su striukim, be striukių, visada ir taip susitikti ir praleisti laiką, sėdėti, ko nors gerti, ko nors picotear, tai būtų užkandžiauti, kažkokie maži tokie, gali būti arba riešutai, arba čipsi, arba alyvuogės, taip ir tai būtų picotear, taip kažką taip užkasti. Ir tikrai jų yra tokia kultūra, jie taip pripratę gyventi. Ir iš tikrųjų aš galvoju, kad čia yra labai geras dalykas, kad jie turi tokią kultūrą ne tik sėdėti užsidarę namie, taip bet ir išeiti. Dėl to pradėkime mes galbūt nuo pusryčių. Taip, mesgi pradedam dieną nuo pusryčių. Aš nesakysiu apie visus ispanus, taip, nes kiekvienas žmogus yra skirtingo charakterio, kiekvienas žmogus yra iš kitokios šeimos ir kiekviena šeima turi irgi savo kažkokių taisyklių, įpročių. Taip, dėl to aš tiesiog apibendrinu viską. Taigi dažniausiai ispanai neskiria didelio dėmesio pusryčiams. Tikrai taip. Ir kai kuriems ispanams pusryčiams valgyti kiaušinius yra kažkas wow, kažkas Kaip kiaušinius, los huevos? Kaip valgyti pusryčiams? Juk čia comida pesada tai sunkus maistas. Ir tikrai, aš pažįstu ispanų, tikrai žinau, kad kiaušinį, kaip pasakau, aš išviriau kiaušinį, ar iškepiau kiaušinį, ar dar kažką padariau su kiaušiniu. Tai jie sako, yra muy pesado, labai sunkus maistas. Dėl to ir sakau, kad jie neskiria didelio dėmesio pusryčiams. Jų pusryčiai gali būti tik kava, iš tikrųjų tik kava. Gali atsigerti kavytės ir viskas čia jų pusryčiai. Arba gali būti tostada con tomate, tai vadinasi čia bageto duona, ane?
ir jinai yra paskrūdinta ir ant viršaus užpilti tomatai, pomidorai ir iš viršaus dar alyvuogių aliejus ir druskos. Ir iš tikrųjų, šitie pusryčiai yra vieni mano mėgstamiausi čia Ispanijoje. Aš nemeluoju, man labai patinka. Namie man nepatinka valgyti, aš namie savo niekada nedarau, o laukia tikrai einu ir pusryčiauju. Ir ispanai irgi taip pusryčiauju, vienas iš pusryčių. Ir matote, nėra nieko tokio sunkaus, nes jie tiesiog neskiria daug dėmesio tiems pusryčiams. Pasikartosiu, arba jie visiškai nevalgo, išgeria tik kafė, arba pusryčiauja kafė ir toštada con tomate, arba kažkokį bananą, kažką tokio lengvo ir greito. Čia tokie pusryčiai. Pietus, čia jau prasideda, taip, čia prasideda valgys, jie jau valgo didelius patiekalus, bet irgi reikia žiūrėti, tai yra darbo dienos ar tai yra savaitgalis. Taip, darbo dienom, jeigu jie dirba, taip jauni ispanai, pavyzdžiui, jie dirba. Tai žinoma, jie nestovės ir nieko nedarys, jie darbę išėjo į kavinę, pavalgė ir grįžo namo. Bet jeigu tai yra savaitgalis, o jeigu tai yra dar ir domingo sekmadienis, tai tada jau tikrai pietus yra dideli. Tai vadins, jie jau gali valgyti paella, pastą, arroz al horno, puchero. Aš visos šitos patiekalų pavadinimus sakau ispaniškai, nes lietuviško atitikmens aš nežinau. Tiesiog parodysiu jums nuotraukas ir jūs suprasite maždaug, kas įeina į vieną arba į kitą. Taip, jau čia yra tokie sotesni patiekalai ir jie jau valgo, jie jau atsisėda, dar salotas pasidaro su vinagre, su actu. Actas yra alyvuogių aliejus, aceitai į vinagrę, druskytė ir ten salotos lapai, pomidoras, gal šitą ceboja svogūnas, va tokie greitos salotos ir vienas iš tų patiekalų, kai jie jau valgo. Žinoma, jie valgo 2 valandą. Ispanai, ispanai į comida, españoles y la comida es una unión. Taip, tai yra vienas ryšys, galima pasakyti, nes jie valgo pagal valandas. 2 valanda yra pietus ir 2 valanda, kai, galima sakyti, visa Ispanija pietauja. Ir jie visi pietauja pagal 2 valandą, pavalgo ir viskas. Ir kaip žinote, kad jie vakarieniauja labai vėlai, taip, vakarienė kažkur 8, 8:30, 9, tai vadinasi nuo 2 iki 8, 6 valandos, tai jie tikrai nelieka be valgo, ne? Dėl to jie turi meriendą. Merienda yra maždaug 5 valandą, 5, pusė 6, maždaug tokių. Ir jie vėl užkandžiauja, taip, jie kažką tai paima para picotear, užkandžiauti ir irgi kažką ligero, taip, tokio lengvesnio maisto. O jau vakarienio vėl, taip yra visas patiekals, gali tai būti ir makaronai su įvairių padažų, su bet kokiu, arba pizza gali būti, taip, jau irgi tokie patiekalai, kurie yra ne tai, kad sunkesni, taip, bet jie yra sotesni, nes pesado, taip, išsiverčiu galvoje, jie yra tokie sotesni irgi, vakarienio yra soti. Ir, sakau, 8, pusė 9 arba 9. Taip, jie vakarieniauja. Sočiai irgi geras patiekalas. Čia mes sakom, taip, kad reikia pusryčiauti labai gerai, pietauti jau truputį mažiau, o vakarieniauti labai mažai kažkokios salotos. Tai ispanus visiškai atvirkščiai iš tikrųjų. Jie vakarieniauja sočiai ir daug. O kas liečia, pavyzdžiui, kažkokias šventes, kaip pavyzdžiui Kalėdos, taip, kurios jau artėja, tai čia irgi jie paruošia didelį stalą. Jeigu ispanų šeima yra didelė, nes yra ir mažų ispanų šeimų, kur nėra, taip sakant, giminių, kad suburti visus ir padaryti didelį stalą, taip, su įvairiais patiekalais. Tada ne, ten vienas kitas patiekalas ir viskas, bet jeigu šeima yra didelė ir jeigu jinai yra vieninga, unida, familija unida, vieninga šeima, tada žinom per Kalėdas, čia yra šeimos šventė, taip pat kaip ir pas mus Lietuvoje, jie su šeima švenčia ir jie švenčia ir turi daug patiekalų ir žinokite, jie valgo ir pescado, y los mariscos, pollo, taip, jie kepa vištą, čia irgi vienas iš tokių pagrindinių patiekalų būtų per Kalėdas. Ir jie tikrai visą tai,
ir žuvį, ir jūrų gėrybės, ir mėsą, ir visi kitokie dar daug kitų visokių patiekalų, taip jie valgo. Ir žinoma, yra turon. Turbūt, kas gyvena Ispanijoje, dabar jį visur matote, visose parduotuvėse turon, ir jų yra įvairių, blando, duro, con nueces, de todo. Taip įvairių tų turonų yra, bet šiaip originalus turonas tai eina su lazdynų riešutais. Taip, tas, kuris yra toks duro, tvirtas, būtų čia toks originaliausias, ne? Bet jų yra daug įvairių skonių ir įvairių, taip pasakant, konsistencijų. Taip yra ir minkštesnių, ir kietesnių turonų. Tai va, turonas irgi yra vienas iš svarbių kalėdų desertų. Ir čia buvo viskas, ką aš norėjau pasidalyti su jumis, ką ispanai maždaug valgo, kokia jų yra kultūra. Kaip matote, jie pusryčiams neskiria visiškai dėmesio, bet skiria dėmesio pietums ir vakarienė. Čia tokie du dideli ir svarbus valgymai, taip pasakysiu, kuriems jie skiria dėmesio ir jau paruošia tikrai tokius jau didelius patiekalus. Ir kaip pastebėjote, jie kaip ir italai valgo daug makaronų, įvairių makaronų, irgi parduotuvėje, daug yra kaip ir pas mus irgi, ir jie daug valgo makaronų. Iš tikrųjų, makaronai irgi kaip ir italai gali valgyti ne kasdien, bet kas antrą dieną, tai tikrai gali tai atsitikti, gali tai būti. Jie daug valgo makaronų, jie daug valgo ryžių, žinoma, nes paella, arroz al horno, va šitie du patiekalai, taip ten bazė yra iš tų ryžių. Taip pat jie daug valgo ne tik žuvies, taip ir jūros gėrybių, bet taip pat jie daug valgo ir mėsos. Irgi mėsytė jie irgi skiria dėmesio, ne tik žuvies ir jūrų gėrybės patiekalams. Ką aš norėjau atkreipti dėmesį, kad bulvių jie jau nevalgo tiek. Žinoma, jie turi tą patiekalą krokeitas, kurį visi žinom, ten eina bulvės, taip, išvirtos ir sutarkuotos, bet išvis tiek bulvių, kiek mes valgome, taip, jie neturi tokios valgymo kultūros, aš pasakyčiau. Iš vis, kai ispanas pamatė, kaip mes valgome, taip, Lietuvoje, kad kiek patiekalų mes turim iš bulvių, iš burokėlių, pavyzdžiui, tai sakė, jūs vien bulvę valgote. Žinoma, čia yra perdėta, ne, kaip mes pasakytum, ispanai vien makaronus ir ryžius valgo, ne. Bet tiesiog, tokie yra kultūros skirtumai, taip, kad mes daugiau bulvės valgom, o pavyzdžiui, ispanai jau nevalgo tiek bulvių, o pavyzdžiui, netgi toks produktas kaip burokėliai, tai kai kurie ispanai iš vis netgi jo niekada neperka, nes nežino, ką su juo daryti ir kaip jį valgyti. O jūs kokią turit patirtį su ispaniška virtuve? Kokius ispaniškus patiekalus mėgstate, jūs rašykite komentaruose. Galbūt jūsų pora yra ispanas, ispanų šeima. Kokias tradicijas jie turi, rašykite irgi komentaruose, kad ir kiti visi galėtų irgi pasiskaityti, pasižiūrėti ir susipažinti dar geriau su ispanų virtuvės kultūra. Ačiū, kad buvote su manimi. Norėčiau paprašyti mažos tokios dovanėlės, kuri yra nemokama. Prenumeruokite kanalą. Vienu klik ir jūs jau turėsite prenumeratą ir taip galėsite stebėti kitus visus mano video. Ir žinoma, komentuokite, rašykite, bendraukime komentaruose. Ačiū, kad buvote su manimi ir susitiksime labai greitai. Adios!